Eik tu kai, smirda. Smirda, tu visus metus čia pūsi kalėjime ir smirdėsi. Tu. Yra Inoksas. Negirdžiu, garsiau štikė. Tu gi Inoksas. Bet sako, kad tu. Ach, aš? Tu sakai aš? Ar aš? Tai kas jis yra? Kas? Tu ar aš? Maža pimpis. Regimo pimpalą visi. Regimo pimpalą, tau didesnį. Savo makaronas. Nu ką, gerai, labai jau činais pavalgę. Sotus dabar, ką? Sotus? Ypatingai tu, Tarzane. Ar Tarzana, sotus esi dabar? Labai sotus. Negavau Rimas lašinių, negavau. Rimas lašinių tau nedavė, duos tau Rimas lašinius. Rimas yra kitoj kameroj, supratai. Atvėsim Rimą, bet rytoj Rimas bus tikriausiai, rytoj Rimas bus. Tau draugelis jisai, ką? Kas jis toks? Nu, lašinių Rimas tau duos rytoj, supratai? Ai, nu, tavo duchas. Aš kur tu jie, realybėj pažįsti, kad žinai, kad čia sėdi, ką? Iš kur čia taip? Gerai, tada, žodžiu, jūs... Gerai, visi pavalgėt, žodžiu, dabar šiek tiek pasakysiu, kas jūsų laukia. Tai va, dabar yra tokia vending machines, kaip matote čia nais. Jūs dirbsite laisvalaikiu darbus, tai yra kasite akmenis. Ir kuo daugiau iškasite, kuo daugiau medienos pririnksite, tuo geresnius drabužius ir įrangą, ar magnetofonus, ar ten kompiuterius galėsite pasiimti. Bet labai daug dirbti teks, jeigu norėsit kažką prabangaus pasiimti, supratat? Netgi jeigu norėsit vibratorių ir tą galėsit turėti. Alaus, jokio alkoholio. Jokio alkoholio šiandien dienai. Jo ir nei rytoj, nei užparyt. Išsigirsiu kameroj pat. Aha, išsivirsi kameroj pats. Pamatysi, kas bus, jeigu bandysi išsivirti, supratai? Tada aš tave išvirsiu vietoj samagono. Supratai? Tarzanai. Gerai, tada, žodžiu, tos plikši Tarzanė ir visi kiti, eikit paskui mane. Šiandienai duosiu aš jums maždaug pusę valandas vis laisvo laiko. Bet kol kas kalėjime pačiam. Pačiam kalėjime turėsit laisvo laiko, eina tenais. Čia jūsų zona, ką nori, tą darot, piešia, dar kažką. Gali tai teleloto pažaisti, žodžiu, šiandien proga yra gera. Kas čia dabar? Kas čia dabar? Pasižiūrėk, ką jis turi. Iš kur suradai? Met ant žemės. Iš kur ištraukiai? Man įkrito, man į mano petį. Met ant žemės, pasakiau. Met ant žemės. Man į petnešą įkrito. Met ant žemės. Turiu kulką. Dėk ant žemės, pasakiau. Ranką. Gerai, paėmiau. Nusiėmė tą drabužį savo skarmalą nuo savęs. Nusiėmė jį. Kaip? Nemok. Į galvą. Nemok. Ar dar Tarzanas norėsi? Ar tau nukirp pimpalą tavo, ką? Nori, kad nukirpčiau? Nori? Aš tik įkirpsiu, tai pajausi. Skauda, rėki, nu... Ja, labai nori. Gerai, kvizai, pagėdik šitą žasiną. Nebegaliu. Gerai, laisvalaikis, bet vis tiek nesugebu ramiai išbūti. Gerai, galit, dabar laisvą laiką turit, mes žodžiai kol kas pabūsim. Gerai, su kvizai, ateik čia pašnekėt. Einam biškį toliau, kol nors pašnekėt, nes čia. Jo, ten, ar ten, kur, nu ką žinau, kur toliau, kad nesigirdėtų jau. Jie girdė mus? Ar girdė? Nemanau. Žodžiu, gavau iš valdžios įsakymą, kad mes turėsim iš tikrųjų visus sudeginti po savaitės. Ar tu tą girdėjai įsakymą, kad davė? Ką? Gavome nusiskundimų iš valdžios. Iš
aš girdėjau, kad atsius dar nemažai kalinių. Tai sakė, kad visus kalinius, jų per daug jau priviso ir mums reikės juos pradėti deginti. Tai mes turėsim juos visus sudeginti, kalinius. Tai aš nežinau, prasme, jeigu turėsi kokį priekuštą ar ko, tai sakyk. Bet ne vieno negalėsim pasigalėti. Savaitė, kai praeis, po truputį turėsime juos visus deginti, supratai. Negalime leisti savo to, supratai. Ką? Kol kas muitinkio sočiai. Žiūrėk, kad ne vienas nebengintų pabėgti. Jeigu pabėgs, kelks sraigtasparnį viršų. Būtinai sirenas įjung. Ir taipogi, kur mūsų apsauginiai, nes trūksta jų. Jeigu ateis apsauginiai, būtinai iškviesk juos pas mane į kabinetą, supratai? Pas mane į kabinetą, jei juos pakviesi. Ja, pastebėjau, taipogi ir kalinių šiandien turi dar atvesti mums. Kad vezins kalinius, tai žodžiu, iš karto man praneš operaciją, ir kai praneš operaciją, vesimės juos į tą pačią vietą, kur buvom prieš tai. Ten darysime tą pačią patikrą jiems, supratai? Ir tada einam, tada žodžiu žiūrėti, kaip jam ten sekasi. O kaip tavo pačiam sekasi? Gerai? Kaip šeima, kaip vaikai? Gerai, man tai paskutinį metu gastritas kažkaip užpuolė. Labai jau ir subinę niešti, nežinau, kas čia darosi, galbūt telių kokį pasigau. Po vieną, pala, tėliau. Gerai, noriu, kad Rėjus, kas čia, pala, Tarzanas, ar kaip tu vadinėsi. Pagrok dainą kokią man. Kas? Pagrok. Atsistok, ar nors ant stalo pagrok ir noriu, kad butirką man padainuotum. Davai, butirką pavaryk. Pavaryk butirką. Tai, a kokią dainą mokė? Nu. Aš žiūrėjau. Tu leidino širdimą. Kada juoda orchidėja. Eik, tu dainininkas, nu grybaudas, ne dainininkas. Kas kitas nori gal padainuoti? Oi, nekto geriau, gal nori persmės kūk. Gal nori persmės ką? Nori persmės kas? Nu, o ko tu čia? Ne. Ateik čia. Gerai. Į kampą, tup į kampą. Padainuosit kas nors kitas iš jūsų. Gerai, tu padainuok. Davai, lipk čia, ateik čia, ką tu čia bėjai. Lipk ant stalo, davai. Pasiimk tą gitarą, o. Nu gerai, dainušką man pavaryk, aš dar prisėsiu paklausyti tavęs. Nu, dainuok man. O, nu, papločiau, bet kaulą laikau, tiksliau, bananą. Tai neplosiu su bananu. Nu, ir paskutinis, nu, pasižiūrim, kaip jisai padainuos mums. Nu. Palaukia, man reikia iškelį. Nu, pasiruoš. Užlipu kojasi, palaukia. Skauda, ne. Gerai, dabar jau bent jau apsiraminęs. Gerai, nu, pagrok mums, padainuok. Kaip lordi, skambi kaip lordi. Kažkas panašaus. Gerai, žodžiu taip, šiandien dienai dar turiu jums pramogą, ta prasme, paskutinioji pramoga šiandien dienai. Tai kol kas turiu jums gerų žinių, važiuokit, ateikit čia. Matot, šiandien kol kas administracija paskelbė, kad darome akciją su Teleloto. Tai netgi jūs galite dirbti ir po vieną žmogų turėsite 4 kartus sukimus. Kas daugiausiai taškų surinks, tas gaus šiandien dienos pietus, ta prasme, normalius pietus, cepelinai bus. Tai va, cepelinus tiesiai į kamerą gaus pavalgyti, o kiti liks nevalgę vakarienės. Tai gerai, tada po vieną sukat ir žiūrėsim, kas kiek taškų surinksit. Visus keturis. Visus keturis sukir, žiūrim, jeigu nulis išsuktų bendrų,
yra nulis, jeigu du tokie pats, dvi tokias pats spalvas, tai du, jeigu trys, tai šeši, jeigu keturi, tai dešimt. Na, žiūrim. Oh, shit. Iš pirmo karto, dešimt. Oh, damn. Gerai, sekantis. Dominavo. Sekantis, na. Čia, čia. Dešimt taškų tu gavai. Gausi cepelino, gerai, nice. Kažkas geresnė. Aplaus gausi bent. Tik du vienodi, tik du vienodi, tai keturi taškai. Gerai, ir paskutinis? Na. Nu, pasižiūrėsim, kur aš jį laimės. Nu, man atrodo, kad jūs jau žinau, kas laimės šiandien. Sprogdintas. Mūsų. Sprogdinėtų visus su savo bazaru. Ir bairiais. Oho, kaip išsukas stipriai. Šitas turi galingą bicepsą, matas, kad išsukas stipriai. Na, nu, raudonas, mėlynas, geltonas, mėlynas. Du mėlyni, nu va, dabar tau dar kartą sukti. Žiūrėsim, ar tavo laiminga ranka ar ne. Dabar tu suki toliau, dar kartą suki. Jo, tris kartus taip suksit kiekvienas. Na, žiūrėsim, ar tu toks laimės kūdikė šiandien, šypsas tu laimė, ar visgi... Rimtai tu čia. Ateisis, tai stebėk ratus geriau. Žia, baltas. Šitas. Raudonas. Bet ir žiūrėk, šitas raudonas. Tai reiškia keturi taškai. Gerai, sekantis. Jau kiek taškų tu turi? 14, taip? 4 taškai ir 10 taškų. 4. 14 iš viso. Bendri taškai sumuojasi. Na. Na, žiūriu. Jau, man atrodo, jau viskas aišku. Oho, kaip išsuka paskutinį, matai? Pažiūrėk, kaip stipriai išsuka. Dėl su savo dešinę ranką. Du mėlyni, keturi taškai. Normaliai, keturi taškai. Gerai, sekantis. Išpitiūdį. Nu, pasižiūrėsim, ir suks ar ne. Ten, kaip sako, pasiūksiu kratelį su kiekvieną pusę. Nu, ką čia turim? Mėlynas, geltonas. Šitas, kaip čia skaitytume? Kaip čia skaityti tos? Juodas ir juodas. Juodas. Na tai... Milijonas. Suk dar kartą jau čia. Už juodą 3 milijonai. Duodam tau šansą dar kartą suk, nes... Nu, man atrodo, kad aš jau žinau, kas šiandien cepelinus valgys. Tu... Palauk dar. Tai ką, tai gerai, man bus jėgų, iš ką man bus tas tas. Vienintelį, ką valgysi, tai bybį su padažu. Apie savo mamą. Ne, aš šiandien nevalgysiu, tai to tikriausiai nebebus. Yeah. Ei, šitas jau iškrenta iš žaidimo. Ohohohohoho. Nu ir ką, paskutinis. Man tai atrodo, kad aš jau žinau, kas yra totalus lyderis šitam žaidime. Kas laimėjo. Koks jausmas laimėjusiam? Ką? Nežinau, dar nelaimėjau, bet nenoriu, žinai, pradėti žiūrėtis. Nu, matai, kaip čia. Nu, gerai. Rai. Taip, raudonas, geltonas, raudonas, mėlynas, du taškai. Tiksliau, ne du, keturi. Oho, stipriai išsukta, pripažinsiu, stipriai. Tai kad čia nors ir jeigu nepataika, ar taip, du bus tokie patys, nes taigi jų keturi yra. O, baltas, raudonas, mėlynas, baltas, du balti. Nu va, viskas.
Tada taip išėna, kad šitas sprogdintojas mūsų... Laimėjau, ačiū, kad žaidėte. Duosi, aš tau laimėjau nuo galių mažą pimpį. Gerai, žodžiu, valgės cipelėjinus šitas va mūsų kalnys. Tau atnešim po to. Pagaminsim atskirai, ta prasme. Nesimato, kad būtų ten kažkas. Kas būtų? Kur būtų? Nu, tai pasimatuojam, sakai, man žadytis, tai vaido pasimatuojam. Tu tik taip, eik tu tik tai nuo manęs, tu eik nuo manęs, ką tu čia? Pasimatuojam. Eik tu tik tai nuo manęs. Aš pastebėjau, kad jis nuogas nesigėdė net savo mažą pimpę. O tu bobą su barzda apšėti, gal nusiskusi bent kartą. Ten gal nukiaušiuk puskelnėse pasimėtų. Man atrodo, kad tu išprovokuosi kitus žmonės, kad susimuštumėt, a? Jūs žiūrėkit, žinai, jūs nesimuškit. Gerai, žodžiu, o ponia Kvizai, kaip manote, ar jie nusipelnė, ar jie buvo geri, kad čia leistume jiems į kiemą išeiti, ar ne? Gal leidžiam? Galit palaistyti gėlytę. Ne? Dieną nieks neišėjo. Nu gerai, tada į kamerą einam. Dėdė. Alio, ar galit gėlytę palaistyti? Gėlytę palaistyti. Gerai, prie savo kamerą einat ir atsistojat visi. Gerai, dabar dar vienas nubėgo ten toliau negu reikia, jeigu jisai taip ir raganės. Jeigu jisai raganės į vienutę į kišk, stovėt prie savo kamerų dabar visi. Ir neįdot, žiūri tiesiai, kur, stovėt prie savo. Gerai, stovėt visi, dabar pasakysiu pavardę ir turėsit atsiliepti. Gerai, kalnys numeris 4, atsiliepkit. Gerai, kalinys numeris 3, atsiliep. Kalinys. Gerai, kalinys numeris 2, atsiliep. Ar koks ten? A, atsiprašau. Penktas numeris. Ar yra penktas numeris? Penktas numeris yra? Gerai tada. Gerai, šiandien dienai tiek kol kas. Dabar turit laisvą laiką, kol kas būsit kamerose. Po to prieš einat miegoti, padarysim dar pertrauką jums trumpą, tai galėsite pavaikščyti pas vienas kitą į kamerą. Gal gali rūbus duoti? Rūbus? Palauk. Rūbus duoti gali. Štai, pasim. Nenori matyti tavęs nuogą. Liksu net žiūrėti tave kartus būna. Gerai, žodžiu. Tada, man atrodo, kad mes einam patruliuoti, o jie tegul pabūna taip. Gerai, žodžiu, aš nežinau. Galvoju, kad aš nueisiu iki savo kabiną, tą, žinai, šiek tiek dokumentų man reikia susitvarkyti, pasiruošti naujiems kaliniams, jų priėmimui. Gerai? Gerai, tada aš einu susitvarkyti dokumentus, o tu jau ką lauk jų ir parašyk man asmeninį laišką, ta prasme, nu, elektroninę žinutę, kai jie bus pristatyti mums, gerai? Dabar su jais susisiek, su vadovybė, kada atveš su autobus juos. Gerai, tada aš einu į kabinetą. O gerai, dabar kaip ir man pačiam reikėtų, man atrodo, pavalgyti, kažką skanaus pasikepti. Ką jie čionais gavo valgyti, tai eik tu savo. Ką mes čia turim šiandien skanaus? O obaliukų? Visai nieko, obaliukų pavalgysim, kokit fish, ne. Aha. Thank you.
Gerai. Gerai, išsikepa maistą, kol kepa maistas, aš nežinau, reikėtų gal atsigert vandens biškutį. Gerai, atsigersim vandens truputėlį. Dieve, kokia sunki diena, aš nežinau, mane kaip jinai kartais nervino. Negaliu, ką daryti, neįsivaizduoju. Na ką, gal tikėkime, mes ištversim šiandien dieną. Bet jau man jau to yra per daug, nežinau. Jau jie tokie jau žiauro šiai dienai papuolė, kad taik su savo. Negaliu šitą išmės. Gerai, dar atsigert noriu. Dieve, kaip ištroskau šiandien. Oh, paveikslai, didingieji. Nu ką, gerai, ar iškepė mano mėsą? Danė iškepė, kaip čia ilgai jinai keps? Kiek jinai čia keps tą mėsą, aš nesuprantu. Gal kitas maistas koks keps greičiau aš. Išmeto, ką čia, sudegė maistas, eik tu savo. Pražepsojau aš, ar kas čia buvo? Ala, įdedam gal tą. Gal tas iškeps greičiau. Chicken, vištieną. Gal vištieną kepa greičiau, aš nežinau. Ilgai jau kepa tas maistas, nežinau, kantrybės visiškai nebeturiu. Gerai, žodžiu, ką čia, ką daryti? Vaisių gal, reikia vaisių pavalgyti. Dieve, pala, reikia išmest. Persirengsim drabužius, o. Gal iškepė? Dar neiškepė, kiek čia ilgai turi kepti? Nesuprantu. Gerai. Gerai, kepa. Ai, tiksliai, tam dar maistą turėsim paduoti, va tai. Kadangi tai. Nu va. Gerai, lyg ir maistas paruoštas. Einam, jam paduosim. O, palauk, kur aš čia einu? Čia reikia eiti. Oh, shit. Sumaišiau netgi vietas, kur reikia eiti. Nu, kalniai. Valgėt norit? A, norit valgėt? Norit valgyt? Negausit, tik va šitas gaus. Ir šitas, aš jau kai ką turiu, ja. Nu, imk. O, cepelinai. Cepelinai tavo. Mėgaukis, laimėjai šiandien, užsitarnavai. Matot, kaip suvalgo? Ar matot? O jūs šiandien badausit? Vienas valgo, kiti badauja. Va, taip va. Dėde. Žiūrėk, aš tau dovanų turiu. Kas čia dabar? Iš kur tu tą meškiuką suradai, ką? Viršininkas. A? Aš jau portretą paveikslą nupiešiau. Aš jau kur? Visą garbiai. Kur? Pažiūrėkit. Šiandien sienas. Policija. Ką čia, aš tau vokietį panašus? Šnėl, ar aš tau vokietį panašus, ką? Šnėl? Ech. Ne, aš esu. Jeigu kreipėsi mane, tai sakai mano fiureri. Mano fiureri ir viskas. Jeigu iš ką nori sakyti fiureri ir viskas, ir tada aš ateisiu. Mano mainė. Gerai, žodžiu tau, tada šiandien ką... What the... Moj fiurer. Ir čia privats tiktai. Ne, tik reikia, čia privats tiktai. Kas čia dabar? Kaip tu taip aiškinsi? Kaip čia suprasi? Kaip jis pas tave atsidūrė? Ar čia ne viena iš tų kaukolių, kurias iš manęs ištraukiai, ką? Ar tu pasislėpė ją, kurią iš manęs pavogiai? Pas mane šiknoj buvo.
Aš tau duosiu šiknoj. Aš jau ir iškritai šiknos, žiūriu lovai, kaukulė. Aš tau duosiu šiknoj. Nu, šiandien praslysiu, aš nežinau, iš kur gali būt, kad iš manęs pavogiai. Gali būt, kad iš manęs. Bet aš nežinau, ar tu nori jos iš šiknos. Šiknos, manai, ir gali pasakyti. Gerai. Gerai, žiūrim tada. Einu pas kitus, o tu galėt mėgoti. Dar turėsit laisvų laiko šiandien, po to miegas bus, miego metas. Vis tiek jau naktis, kaip matote. Gerai, kaip tu Tarzanė laikaisi? Nu, papasakok, kaip Tarzanas laikaisi? Ką? Klausyk, geri lašiniai pas tave valgykloje. Geri lašiniai, tik kad ne lašinis valgiai? Nu, galiu to. Biški buvo. Tarzano metodas. Ei, nelyska. Kas čia? Tarzano metodas. Jo, Tarzano metodas. Klausyk, o kas jo šaibą metė, ką? Viršininkė, ne tu šaibą metė, ką? Matai? Matai? Ar matai tai? Ar matai? Matai. Tai yra tavo pipis. Nu, tavo pipis, toksai va. Va toks va. Čia tavo pipis, tokia ilguma. Portretas tavo pipio. Atsimink visam gyvenimui. Čia tavo pipis. Jeigu dar kartą kažką bandysi šustravoti, pastovi visur tavo pipį piešiu, supratai? Gerai, ir paskutinis, kas čia toks? Kalinys numeris 5. O eik tu savo, iki gyvos galvos. Vai, šiandien tau nepasisekė. Neišeisi iš kalėjimo, tu žinai tą? Oho. Neišeisi. Jėga, išeisiu. Neišeisi. Už tokius nusikaltimus tikrai neišeisi. Tikrai nepabėgsi. Tu tikrai nepabėgsi. Rytoj dieną jums laukia laisvalaikis. Žodžiu, atvėsime tokius kalinius kaip Stalius, Dailidė, mūsų Žydriukas. Tada dar turi ateiti Geno Montana, Gana Šustras, kalinys. Ir dar kiti. Tikiuosi sutarsit visi, nes jei ne, ateisiu lupt, supratat, gerai. O dabar kol kas jūs visi laisvi, tai jaučiu šiandien duodu aš jums dabar 10 minučių polsę. Atidaru visas kameras, galit vaikščiat. Gerai, jeigu norit miegat, norit kažką darat. Bet nesimušat, supratat, nei vienas nesimušat. Mušitės, pamatysit, kad bus. Ko tu nori? Man dėžės reikia. Kur dėžės? Čia. O dieve, tu dėžės nori? Patenkintas? Padėjau ką tik dėžę. Gerai. Džiaukis. Gerai, žodžiu, laisvi, kol kas galit vaikščiat, šnikėtis, kažką veikti tarpusavį čionais. Korpuse. Kažką jie rezga, tikrai rezga. Man atrodo, kad jie tikrai kažką rezga, tik neįsivaizduoju ką. Gerai, policijos.